Sveikinimai Neptūnai, iškovojęs ketvirtą pergalę prieš mumis. Jie ketvirtą kartą buvo nusipelnę tos pergalės. Mes ketvirtą kartą nepasimokėm iš savo klaidų prieš tai. Būna, kad laikom, atrodo, pradedam jau šį kartą neblogai, bet ties to ir sustojam, pamatom rezultatą po pirmo kelnio ir tada jau nusprendžiam, kad tai bus mano eilė įmest taškus. Nusprendžiam, kad nebereikia gintis, nebereikia duoti kontakto. O Neptūnas yra patyrusi komanda su gerai žaidėjais. Po biškį sugrįžo ir paskui jau daužiamus į vienas vartus. Kaip nuteikti tuos žaidėjus, kad po pirmojo kėlinio, kai turi plius šiuo atveju 11, rungtynės dar tikrai nėra baigtos? Nuteikti taip ir visų pirma turi turėti įrankius. Kai tų įrankių nėra, sudėtinga su jais kitaip ir šnekėti. Tai mano darbas turiu surasti, kaip juos nuteikti, kaip užvesti. Tikriausiai ta atsakomybė visą už šitos rezultatus ir kad esam loserių komanda turiu aš prisimti, esam paskutiniai. Aišku, sezonas dar nesibaigė, dabar tik persiverčia į antrą ratą ir turėsime daug laisvų dienų, kurias tikrai išnaudosime darbui, bandysim pakeisti tą mąstymą, persigrupuoti, labai tikiuosi, kad ir dar kažkas prisijungs prie komandos. Būtent kalbant apie tos papildymus, ja. Žorysas, pirmosios jo rungtynės Gražudų komandoje, kaip tas jo debiutas? Prastas, nes pralaimėjom. Aišku, jam nėra lengva atvažiavus ir pusę sezono nebuvus komandiniam ritme. Ta pajausti tą žaidimą, tai be abejo, kiekvienam žmogui reikia laiko, bet mes to laiko nelabai ir turim. Tai žiūrėsim, kaip čia viskas vyks toliau. Kažkokių geresnių dalykų rungtynėse pastebėjot? Taip, pastebėjau. Labai džiaugiuosi Deinu Kodžiu ir Pauliu Kulikausku, nes su jais mes rungtynės baigėm. Jie dviese turėjo plius minus ar plius du. Tikrai, sakyčiau, nebloga antra pusė, kita energija. Kažkaip jau daugiau vis tiek sujudėjom, ką norėjom padaryti, tą padarėm. Ir tikrai prasta pradžia. Tikrai reikia pripažinti, kad nepavyko vyrų nuteikti, nors atrodo išnekėjom ir gal reikia išnekėti kitų tonų. Nežinau, reikės, čia turbūt man reikia pasigalvoti. Bet taip pradėti, kaip mes pradėjom, tai negalim. Ir mes faktiškai duodam iš karto žinutę priešininkui, kad mes, nu, kad jie gali žaisti, kad jie gali mūsų aplošti ir jie tokie, atsiranda pas jos laisvumas ir jie žaidžia. Tai šitoje vietoje, sakau, čia minusas, o už antrą pusę tai tikrai pagyrimas. Atrodo, ir tais antraisiais šansais šiandien puikiai naudojasi komandos aukštaūgiai vienas po kito papildomas progos. Taip, puolime kamuoliai visą laiką yra svarbus dalykas krepšinėje, tai talentą kontroliuoti visą laiką yra svarbu tiek iš gynybos pusės, tiek iš puolimo, kai turi pramestų metimų ir turi puolime atkovotus kamuolius ir antrus šansus, tai smagu. Reiškias, vyrai, reiškias, kovojo ir norėjo, reiškias, lipo ant lentos, tai parodo apie truputėlį charakterį, energiją, visą laiką tie dalykai, tai smagu, kad tai buvo. Atrodo, Nikas Vordas ten susimėtė savo taškus, bet įtakos tai nelabai padarė tam gautiem rezultatui. Nu, bet reikia pripažinti, kad tai yra sunkiai stabdomas žaidėjas. Iš tikrųjų, mes galbūt tai to priekinėje linijoje to, iš tikrųjų, to net neturim labai didelio ūgio, tai jeigu nepavyksta kažkokiam dvigubom gynybom jo priveršnusi mes kamuolį, tai po to jau pasidaro tikrai problematiškai įstabdyti. Tai, nu, bet jis čia toks dominuojantis lygoje žaidėjas prieš visas komandas. Galbūt Dainių Vaitelį reikėtų toms rungtynėms vienoms prieš Gargždus įregistruoti? Pabandysim, turbūt, pagalvosim. Šiaip, tas mačas prieš Gargždų komandą, kaimynai, jaučiasi toks papildomas impulsas, kad tu negali pralaimėti Švyturio arenoje prieš Gargždų komandą? Nu, tai kaip ir kiekvienos rungtynėse, man atrodo, impulsas yra, kad tu nori laimėti ir negali pralaimėti. Kažkaip gal prieš šitas rungtynės nebuvo tokio akcento, prieš kitas kažkaip būdavom akcentuodavom. Labai jau daug kartų mes sužaidę su jais, dar kai MT žaidėm, tai truputėlį galbūt ta tokia priešprieša nuslūgo dabar šiuo momentu. Bet vis dėlto yra kažkoks principinis dalykas, taip. Dabar laukia savaitėlė pasirašymui prieš tas svarbiausias. Karaliaus Mindaugo turės rungtynės prieš Sembet Lietkabelį. Kas per tą laiką bus svarbiausia besiruošiant? Svarbiausia išliks sveikiem. Tai čia pirmiausiai atsistatyti ir eiti žaisti. Tai išanalizuoti oponentą, žinoti, ką jie daro, tiek puolime, tiek gynyboje ir bandyti laimėti. Tai nieks. Visi šansai mūsų rankose. Turim kelių taškų persvarą, kurie, turbūt, sakyčiau, nieko nereiškia. Faktiškai važiuojam 0-0. Tai vienos rungtynės ir viena komanda eina toliau. Pacevičius, girdėjau, apsirgęs kažkas rimčiau ar... Temperatūra užkyla šiandien, tai atėjo rytinė, tai nežinau, tikiuosi nebus rimčiau.